Technologų veiksmai pradedami paspaudus meniu zonoje klasifikatorius, technologinio proceso kortelė, sutrumpintai TPK. Atsiveria toks langas ir prašoma sukurti kortelę. Perskaitę užduotį, žinome, kad turime konteinerius, kuriuos turėsime pakrauti į laivą, iškrauti iš laivo į rietuves esančias sandėliavimo aikštelėje. Atitinkamai parenkame konteinerių terminalą, krovinio tipas generalinį, krovos darbų variantas iš laivo į sandėlį, krovinio rūšis yra 20 pėdų tipiniai konteineriai. Technologinę schemą nustatome iš parengtų pateiktų čia nurodytų schemų atsižvelgdami į situaciją terminale. Dar kartelį grįžtame į užduotį. Čia aiškiai yra nurodyta, kad turės būti konteineriai pakrauti į rietuves aikštelėje. Toliau krantinėje mes turime vieną STS tipo konteinerinį kraną, nurodomas jo našumas, terminalinius vilkikus, kurie veža konteinerius į konteinerių aikštelę, informacija apie jų eksploatacinius duomenis ir našumą. Ir pagal taip, mes čia matome, kad aikštelėje dirba RTG kranai. Vienas RTG kranas aptarnauja vieną konteinerinę rietuvę. Taigi, pagal pateiktą informaciją parenkame, kad turime technologinio proceso kortelę iš laivo, STS kranu, nukraunamas konteineris, terminaliniu vilkiku yra pervežamas iki aikštelės. Aikštelėje dirba RTG kranai, kurie krauna konteinerius į rietuves. Šituo atveju konteineris ir pakavimo tipas yra konteineris, kompleksinė išdirbio norma pamainai turime apskaičiuoti atsižvelgdami į STS kraną kaip pagrindinio įrenginio našumą. Taigi, jeigu STS krano našumas per valandą nurodomas 25 tausai, taigi čia šituo atveju per pamainą 10 valandų pamainą našumas bus 250 ir keičiame iš tonų į konteinerius, nurodydami pamainos trukmę 10 valandų. Kai pakeičiame matavimo vienetus, atsiranda vidutinio vieneto svorio tonomis, užpildome jį atsižvelgdami į pateiktą informaciją užduotyje. Vieno konteinerio svoris 12 tonų. Rašome 12 tonų. Taigi ir patvirtintas įkainis, kas yra suderintas su komercijos skyriu, taigi 4 eurai už 1 toną. Įvedę duomenis spaudžiame išsaugoti. Dabar esame užsipildę technologinio proceso kortelės titulinį lapą. Sekančiame žingsnyje turime užpildyti mechanizmus, darbuotojus, sukurti medžiagų normą. Ir tada galėsime pereiti prie kito etapo savikainos skaičiavimo. Kaip pildomos mechanizmo markės. Spaudžiame sukurti, atsidaro mechanizmo markės ir čia iš dviejuose lapuose pateikto sąrašo išsirenkame tas priemonės, kurios pas mus ir buvo nurodytos mūsų technologinėje schemoje. Prisimename, kad ten krantinėje dirba STS tipo kone kranai, Quayside Container Gantry Cranes. Mes jas pasirenkame ir primenu dar kartą, kiekis priklauso nuo technologinio proceso kortelės. Joje mes nurodome ir sudarome schemą vienai technologiniai linijai. Tas yra suprantama, kad dirba prie krantinės vienas kranas, tai vienam STS kranui bus reikalinga, skaičiuojame RTG 2 RTG aikštelės kranai, nes dirbama į 2 rietuves. Toliau sujungiam
vidaus transportavimo operacijai atlikti reikalingi terminaliniai vilkikai. Ir taip, Terberg tipo terminaliniai vilkikai. Taip. Jų kiekis turi būti apskaičiuojamas pagal darbo ciklą. Tai yra STS krano ciklą daliname iš vieno terminalinio vilkiko ciklo trukmės. Ir tokiu būdu paskaičiuojame jų skaičių. Daugumą atveju, tai tarkim, reikės nuo 2, 3 ar 4, tarkime, šituo atveju mes imame juos 3 Terbergus, primenu, ten mes turime jų skaičių turime paskaičiuoti. Ir šalia Terbergų reikia parinkti specialias konteinerinės platformas, ant kurių uždedami tie konteineriai. Jų skaičius turi sutapti su terminalinių vilkikų skaičiumi. Taip, matome parinktus mechanizmus. Tada pagal technologiją parenkame darbuotojų skaičius. Primenu, kad technologinio proceso kortelėje yra įrašomi darbuotojai, kurie dirba tiesiogiai gamyboje. Tai generalinis direktorius šituo atveju, tikrai technologas, tikrai nebus įtraukiami į technologinio proceso kortelę. Bet mes turime įtraukti stebidorių, nurodydami, kokiu darbo krūviu jisai dirba. Užduotyje tai yra nurodyta. Turime vieną stebidorių, atitinkamai parenkame STS kranui dirbti krano operatorių. Krano operatorius krovos metu turi palaikyti ryšį su ant laivo denio stovinčiu signalizuotoju. Tai čia yra viena iš būtinų sąlygų organizuojant konteinerinių kranų darbą. Ir tada yra parenkami kiti dokininkai mechanizatoriai. Čia mes turime informaciją, kad RTG kranus valdo 3 klasės dokininkai mechanizatoriai. Toliau terminaliniai vilkikai, konteinerių tvirtinimo darbus atliekantis asmenys, jie bus žemesnės kategorijos, tai yra 2 klasės dokininkai mechanizatoriai. Taigi pasirenkame 3 klasės dokerius mechanizatorius, reikės pagal RTG kranų skaičių 2 ir pasirenkame 2 klasės dokininkus mechanizatorius. Pabandykite patys nustatyti, koks turėtų būti jų skaičius. Bet turime informaciją, kad jie valdys terminalinius vilkikus, poroje dirbs krantinėje uždedami konteinerinius fitingus, nuimami šitą atveju konteinerinius fitingus, taip pat reikalingas talmanas ir reikalingi kiti darbuotojai dirbantis ant laivo denio ir atlikti konteinerių atitvirtinimo darbus. Ir pagalvoję ir pasitarę su savo komandos nariais rašote jų skaičių.